Nu ką, pagaliau sužaidėm geras rungtynės gynyboje, aš galvoju, vis tiek viskas prasideda krepšinį nuo gynybos ir paprasčiausiai, nors mes labai lengvai užpuldom, prieš juos apsiginti negalėjom. Taip šiandien, aišku, labai buvo daug akcentuota gynyba prieš jų gynėjus ir taip toliau, taip kad jeigu Gavinas su Navicku po nulį taškų pelno, tai yra puikus pasirodymas, aišku, ir puikiai atliktas darbas. Taip kad, sakau, kelias į priekį kažkokius tai titulus yra vien tik su gynyba. Šitas rungtynės parodė turbūt tikrai Žalgirio komandos pranašumą prieš Dzūkiją, nubraukdamos tas pirmasis dvejas rungtynės. Na, aš galvoju, kad, sakau, vyrai galbūt išgirdo, kad jau reikia pradėti gintis. Tikrai, sakau, kiek tai trūko motivacijos ir nepavyko jų nuteikti. Tai, sakau, reikia ir toliau suprasti, kad tai yra vienintelis kelias į kažkokius tai geresnius rezultatus. Ir jie žino, kad jeigu nori aplošti Klaipėdą, jie turi žaisti absoliučiai 100%. Bet konkrečiai prieš pusfinalio seriją su Neptūnu? Dabar aš jau neturiu. Tik ką baigėsi, dabar mums svarbiausia yra palsėti, pasiruošti ir bus geresnės formos, negu esam dabar. Sakau, tos dienos, tikiuosi, mums bus į naudą, reikia gerai padirbėti ir tikrai, sakau, ir turi būti maksimalus nusiteikimas pusfinaliu. Tenkina taip, kaip lipo komanda per visą šitą seriją rungtynės po rungtynių? Ne, nelabai tenkina, bet čia buvo tikrai labai geras pasirodymas. Pirmos dvi rungtynės buvo labai prastos.